Один летит, загрузится. Вперед, стоп. Kaip patvarai, kaip trenkia, jo, čia koks ten stabdžių, kiek lėkia jisai, va, ten pradėjo stabdyti, iki čia, čia užmetė jį. A dabar, jaunai, ar tos mašinas jas nusipirkas? Tinklų dar ieško. Ne, čia ne. Užėjom, kai nesieks ir dabar biškai trūkti. Užimtas. Užimtas. Gal jau užimtas. Aš kabinom traktorių, aš pabandėm neišėjim. Jeigu 60 km važiavęs būtų kažkiek sustabdęs, tai nebūtų nusivartęs iki šiandien. Čia greitis tai buvo kapitalinis. Čia esatomas ir kas pat ar nekas. Ir jisai tada ten čia maja atsirma. Perskanuoti ir tada paleiti. Ir visi, nes jisai man jau skambina. Kartu išgirti galvas ir paskui galvas.